Sveiki visi, mano vardas Timūras, jūs turbūt žinot, čia yra Timūro kanalas ir pirma to kanalo laida. Daugybė čia mes nuotykių kartu patyrėm ir labai bijojo pradėti šitą laidą, labai bijojo kanalą kurti, nes žinai, čia viskas labai baisu ir perlipti per save labai reikėjo. Bet šitą kelionę pradedu čia, dabar su jumis ir tikiuosi jūsų rėmimo. Ir labai džiaugiuosi, kad sutiko ateiti pas mane į svečius pirmas žmogus, tas, kurį aš labai gerbiu, labai seniai pažįstu. Ir galėčiau sakyti, kad netgi myliu Algis Ramanauskas. Labas, Timai. Ei. Algutį, žiūrėk, aš apie tave tokią pradžią pasirašiau. Tu esi žmogus, kuris yra vienas labiausiai neįvertintų A lygio žvaigždė Lietuvoj. Nusipelnęs liaudės diktorius. Žmogus alyvogė, iki kur reikia suaugti ir užaugti. Kompozitorius. Pirmas ir vienintelis Lietuvoj sukūręs dainą, kur yra vienoje dainoje žodžiai šūdai ir myžalai. Čia yra pasiekimas. Vien dėl to yra vertas žmogus šis statulas filantropas. Ne Filadelfijus, mecenatas, Lietuvos metraštininkas ir vizionierius. Čia, kai žinai, kai reikia išvardinti apie žmogų viską. Tai čia aš vieną stulpelę tik tai išrašiau. Dėkui, Timūrai, tai labai geras man. Bet kad aš... Tu nesijauti taip. Underrated, tai aš nesutikčiau, nes aš... Nors bendrai dabar pagalvoju, mano genera kanopos toj alėjoj Nidui, kur ten... Net Dambrauskas, man atrodo, gal ir nėra, aš nežinau. Apie Romą Dambrauską tik gerai iš tikrųjų, gerai, nes negalima. Aš nesinei buvau ir mačiau ten tas rankas įdėtas. Ne, aš nesakau, kad tai blogai, bet tai... Tam yra tokia truputį provincialumo, bet vėlgi tas nėra blogai, žinai. Mes turim tą žvaigždžių tipo alėją kažkokią? Jo, Nidoje. Aš nebuvau, ten yra... Okay. Aš vėlgi sakau, tas nėra nieko blogai. Ten paskutinė, kurią aš mačiau, tai man atrodo buvo Monika Lyvų, jeigu neklys. Bet man primena, kai mes su Justu darėm litovcus kažkada CTV laikais, tai kažkuris iš mūsų litovcų sakė, aš ten į vieną tą delną, ten ar tai Strošaitis, ar kažkur prisisiojo. Aš čia žiauriai jokingas bairis. Labai už tos bairis tave Lietuva ir myli. Klausyk, aš noriu pradėti nuo vieno dalyko, kuris tikiuosi taps tradicija pas mane laidoj. Aš turiu baltą popieriaus lapą. Aš norėčiau, kad tu ant jo parašytum vardą, pavardę. Čia kaip vaikams duoda restorane. Vos ne taip. Jo, tai aš turiu eilę priemonių, prašau, yra netgi šit, aš iš sūnaus pasiskolinau, čia visos pasaulio spalvos. Čia bat plogas. Ai, ne, atsiprašau, čia. Ne. Okay. Tai ir laidos gale aš tavo tą lapą dar sikelį paduosiu, bet dabar tiesiog norėčiau, kad tu parašytum, nes norėčiau sukaupti šitų gražių lapų kolekciją, kurią galbūt sezono gale aukciono būdu parduosiu ir galėsiu parašyti. Paskui mes pamatysim. Tiesiog dabar vardas pavardė Algis Ramanauskas. Gauč. Please. Aš galiu peštuku. Tu kuo tik nori. Algis Ramanauskas. Ačiū. Dabar aš tą paimsiu ir mes grįšim prie šito paskui. O žinai, ką man priminė šitas dalykas? Yra video YouTube. Gal tau pavyks surasti, gal montažą gal įdėsim, jei ne, tai patys ieškokit. Žodžiu, Brežnevas. Taip. Ir ten jau tais laikais, kai jis jau toks biški, žinai, Baidenas. Ne, blogiau. Ir ten jis toks jau, žinai, grybas. Ir jį pasinau prieš kamerą, jis turi sveikinimą vaikams pasakyti. Taip. Ir jis ten sėdė kažką, žinai, su savo, ir ten tie Sennheiseriai, man atrodo, gražus. Ir už kadro kažkas off kamerą jam aiškina, kaip ten, žinai. Taip. Jis toks jau nelabai galų, žinai. Ir sako jam, jūs ką nors rankose gal turėkit. Aha. Sako, ką turėt rankose? Sako, nu ką nors. Ir tada išsitraukė futlerą su pieštukais. Aš tau sakau, karandašai. Sako, gerai, karandašai. И больше пауз, просто не торопитесь. И если руками что-нибудь сделаете, тоже неплохо. Да у меня еще, я бы что-нибудь мог бы... Хочется записать, ну, книжку подержите. Ну ладно, можно карандаши, да, только не стучите карандашами. А? Только не стучите карандашами. Будет постучать. Вот хорошо, да, вот это хорошая книжка. Вот чудно, да. Карандаши, суразь. Ну там его, деменцинис. Man primėtas. Tu nebėjai demencijos? Bijau. Aš, pavyzdžiui, man viena baisiausių lygų. Kažkas iš mano amžinatilsi Vytas Širienas kažkaip išreiškia tokią mintį, kad demencija ir Alzheimer's, kas yra labai gimininga, yra galbūt žmogaus apsisaugojimas nuo košmarų senatvė, kitaip sakant, jis jau nebe ta žmogus, jis jau kaip ir išsijungia jo skausmo jutikliai. Nu, tokia filosofija. Šiaip įdomi teorija. Na. Tai reiškia, kad tu, nežinau, blogas žmogus buvai, kai gyvenai, tai reiškia, bijai košmarų, kad tavo karma pasivys kaip čia. Aš buvau labai geras žmogus. Aš žinau, kad tu, jūs atrasit šiandien, kad Algis yra nuostabus žmogus.
Jo, ir underrated, aš kalbu dėl to, kad kai aš... Aš esu tavo žmog toks advokatas, kad aš tikiuosi, tu jauti ir tavo ausis kaista, kai netikėtai dienoji. Tu man pasiunti, cituojant Vonnegutą, telepatinius draugelius. Jo, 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 nes aš tikrai, aš džiaugiuosi tave pažinodamas, man yra garbė, aš gal ne kiekvieną neparodo, bet tą progą aš netgi geltonąją vyną tavo sakau. O ačiū labai, Kalifornijos. Kalifornijos auksinis. Labai geras. Algutė. Žiūrėk, kad tikrai yra istorija, kažkada. Plauk, čia tas bus taviškis. Kažkas, reiškia, aš pats. Nebuvau liudininkas, bet man draugai sakė, kad Nidoje, ar tai šiaip pajūry, buvo bare, užsakė balto vyno, sako, mergaitė, sako, balto neturim, o tai kokio, geltono. Nu tai jis yra geltono, aš jau. Žinai, kas man įstrigo labai. Kas? Lillehammer olimpiado žiemos. Taip. Ir buvo animacija, reklama Coca-Cola. Čiagi buvo seniai. Devintinių pradžia. Atrodo, ką tik. No. Nu, netrodo. Ir ten buvo Coca-Cola buteliukas ir baltos meškos. Mm. Ir visas tas buvo, nu, leitmotyvas visos tos olimpiados ir ten Coca-Cola rulino ir ten dažniausiai matydavai tą reklamą su tą mešką. Ir ten buvo meška Coca-Cola buteliuko ir ta tų laikų animacija, tų laikų, reiškia, kompiuteriniuose žaidimuose, tai yra, kai veikėjai sujuda, jeigu sujuda viena judalis, sujuda visa kita. Viskas sujuda. Taip. Stovi, nejuda, arba ten floatina, žinai, tada, o taip daro. Taip. Tam iška išgeria tą Coca-Cola, taip, išgeria, taip. Ir padaro. Man atrodo, galima rasti. Gal aš išduosiu paslaptį. Išduok. Mes jau bandėm su Algiu rašyti, techninės bėdos privertė tą laidą tapti mitinė laida, kurios jūs nepamatysit niekada, nebent ateisit pas mane į svečius. Ir aš, jums... aš tiesiog bandžiau tą laidą padaryti kaip OnlyFans ir tu nusprendė, kad neverta jos rodyti žmonėm. Nu, kai, žinai... Nes va, turint omeny mano gauruotą... Užpakalį, taip. Bet iš... Tu irgi nekažinkas ten jau, čia nu, neįsivaizdė. Liks prisiminimai gražus. Liks prisiminimai gražus. Bus senukam ką pažiūrėti. Algutė, man įdomu tavo susidomėjimas istorija, nes aš tave seku nuo labai seniai, dar su bačiuliu jūs ten dar tu savo kanalą neturėjai. Taip. Ir aš, kai žiūriu, tai tu mane įkvėpi skaityti, domėtis daugiau, ko aš dar nepradėjau daryti, bet aš pradėsiu. Na, žinot, ben. Nes jau dabar podcastą savo turiu, žinai. Tai pas tave susidomėjimas istorija, kada atsirado, nežinau, mokykla? Tai yra, žinot, kokia istorija. Man visiškai... Lietuvos. Lietuvos, bet vėlgi tai yra daugiau tarpukaris. Dabar man tik tai pramuša ir tie amžiai, kur labai daug ir labai sudėtinga. Nu, mesgi turim pripažinti, kad, pavyzdžiui, vargšai vaikai mokyklose, kurie mokosi nuo pat 13 amžiaus, nuo Mindaugo, iki pat ten padalymo paskutinio 17-25, o ir vėliau ten irgi nepiragai. Tarpsime, ten žmonės painiojasi su kunigaišiais ir aš pats painiojasi. Tarpsime, aš tik... Čia normalu, man atrodo. Kad Kazimieras buvo 15 amžiaus pabaiga ir paskutinis, kuris dvare kalbėjo lietuviškai, tik, nu, jis buvo lenkas, bet išmokė dvare kalbėti lietuviškai. Taip. Visi kiti jau kalbėjo lenkiškai. Tai tokie dalykai, tarpsime, mūsų labai turtinga, didelė istorija ir nelabai įdomi. Paprastam vaikui, mokykloje. Nu, taip yra, žinai. Ir dar atmušė, kai teisėj mokiausi, bet buvo valstybės ir teisės istorija, kad mes labai daug LDK irgi mokėmės. Nebilusis Seimas, ten, žinai, particijos, respublikos, tai tas irgi labai neįdomu. Čia dabar aš, nebuvo aukštas mokslas? Čia teisės fakultete buvo dalykas. Valstybės ir teisės teorija ir valstybės ir teisės istorija. Sorry, ką tu baigės įdomu? Aš nebaigiau. Aš esu akademinės atostogos. Aš trečiam kursui išėjau akademinės atostogos ir iki šiol ten esu. Okay. Tai tas turiu atmetimo atmesdo, bet man, pavyzdžiui, absoliučiai neįdomu faraonai ir ten tie, kurie neva tai pastatė piramidas, kurie dabar taip sako, kad jie pastatė piramidas, bet jeigu jie ką nors ir statė, tai tik tai savo prastą reputaciją bandydami įkišti blizgučius turistams, kaip pas juos atvažiuoja tokie. Okay. Tai nes nu, tikrai nu, reikia būti gerų debilų, kad manytum, kad piramidas pastatė jie. Kas nori pastatė, čečienai, lietuviai, bet tik ne jie. tai man visiškai tas neįdomu, bet aš nu, gerbiu žmonės. Pavyzdžiui, būna žmonių šapas, pavyzdžiui, gana matosi, kad jisai garpo ir gaudosi ten tais senaisiais laikais, ten, žinai, tautų kraustymosi laikais. Jam su religija susiję turbūt. Galbūt. Jo. Man tai 20 amžius ir karyba, vat ta istorija man patinka. Okay. Man netgi pirmas pasaulinis karas nelabai įdomu, žinok. Aš ten gana prastai gaudos. Bet antras ir prieš istoriją, prieš antrą Lietuvą tarpukaryje, tai taip. Čia įdomiausias amžius. A tu jau išsiaiškinai, kas nutiko su lietuviais, kad jie tokie dabar išsigandę vieni kitų yra?
Čia stereotipais švaistais. A ne? Nu, aš turiu meni, kad, nu, nes aš turiu teoriją, na. Nes, žiūrėk, atėjo vokiečiai, tai vieni nuėjo su vokiečiais bendrabiauti ir ten tada jau pradėjo, iškia tie, kurie nuėjo, jų pradėjo bijoti tie, kurie nenuėjo. Tada atėjo sovietai, tada gavosi, supranti, brolis prieš, nu, tas yra. Pradėjo riekot. Žiūrėk, nu, visų pirma, tu chronologiškai nelabai čia teisingai. Visų įvesk, prašau, kontekstą. Kas pirmieji atėjo? 40-ųjų, birželio 15-ą, sovietai atėjo pirmiai. Mhm. Po to, po metų tik atėjo vokiečiai. Tada po 4 metų vėl atėjo sovietai. Tai dabar, žiūrėk, aš to mažą pavyzdį ir žiūrovų bus įdomu. Juk posakis, lietuvis džiaugiasi, kai kaimyno tvoroje dega. Tu manai, čia tik pas mus tai yra? Latvijai turi lygiai tą patį posakį. Lenkai turi lygiai tą patį posakį. Nu, gal kitokią formą, bet visą tai apie tai. Kad džiaugiesi, kad kaimynui blogai. Tu manai, mes vieni tokie, čia yra stereotipas, kur reikia, čia saviplaka yra. Mm-hmm. Ir tą, beje, turi irgi visas postkomunistinės grupės etnės, kaip ir mes. Tai, na, žiūrėk, mažas pavyzdys. Trys etnės grupės, kurios būdamos Wehrmachto, nacių Vokietijos pavergtos, nesukūrė SS dalinio. Kokios tai yra trys etnės grupės pasaulyje? Vienintelis. Lenkai, mm-hmm. graikai ir kas dar? Mes. Okay. Čia yra ko didžiuotis. Tai mes turėjom policajų batalionų, kurie dalyvavo holokaustą, tai yra tam puslapiai mūsų taip. Mm-hmm. Bet SS batalionų mes nesukūrėm. Mm. Tai yra ko didžiuotis. Tai aš lenkiu link ten, kad tu tarsi pateikė lietuvius kaip išskirtinę etnę grupę, kuri buvo, nu, žiauriai ten blogai elgėsi, pataikavo rusams, naciams, ten vėl rusams, ir mes tokie jau tokie nekingi, ir mes viens kitam gerklę perkas, o viskas pažįstama lyginant. Mhm. Kitose valstybėse buvo lygiai tas pats, o turint omeny, kad, pavyzdžiui, kokie Latvijai ir Estai sukūrė savo Waffen-SS legionas yra daug, ypač per kapitą įmant jų proporciją, kad mhm. jie mažesnės nacijos, tai čia yra žymiai gidingesnė istorija. Mhm. Tiesa, jie nutrėjo žydšaudžių, bet žinai, aš visiškai nebejoju, kad jeigu Estijoje būtų tokia pati didžiulė litvakų proporcija, nu, litvakų jie būtų estvakai turbūt, mhm. ir jeigu aplinkybės būtų lygiai taip pat susiklošiusios, tai yra faktas, kad kai kurie estvakai sužinojo per savo telegramą ir Facebooką tų laikų, kad Vokietijos nacizmas yra jiems gyvybiškai pavojingas. Mhm. Ir dėl to jie lynintų link bolševikų ir tokiu būdu dalyvautų Raudonosios armijos atrosičiuose, kuriuos vykdė žydų tautybės žmonės taip pat ir Lietuvoje, ir tai būtų įvykę Estijoje. Ir jeigu atėję po to nacijai, būtų pasėję į tą Estijos visuomenę tą pačią sėklą, kad dėl visko kalti žydai, tai aš garantuoju, kad ten būtų lygiai toks pat vietinių estų įsitraukimas į holokaustą, kurį vykdė nacijai. Nu, tuo metu Estijoje paralelės čia apie Lietuvą. Taip. Ta prasme, analogija būtų į Estiją, aš neturiu jokių abejonių dėl to. Tai mes nesam tokie užšudini, žinai. Ne, aš nebaigiau sakyti, jūs užbėgote man už akių, bet aš turiu menį, kad, a, tau nėra baisu, kad tai gali pasikartoti. Pavyzdžiui, nes aš turiu tokią kažkokią fobiją, kad, nu, va, žinai, puola čia dabar ateina, žinai. Aš labai bijau, žinok. Ne. Aš labai bijau ir aš bijau nuo pat jau 14 metų. Nu, ties dar nuo anksčiau yragi. Aš noriu pasigirti, kad aš kasandrinau jau tada, 2007 metai prieš Gruziją. Taip. Aš padariau ir tai Delfija yra, mes įdėsim, paprašyme, mhm. yra mano atseit mados namai, mėgstinius mezgai. Mhm. Ten realiai buvo numėgsti 4 mėgstiniai, ten yra aš padariau užsakymą, ten numėzgė mhm. moteris darbščios ir ten vienas iš tų mėgstinių. Ir tie mėgstiniai tipo labai brangus, ten po 14 tūkstančių eurų, ten Delfijai ten labai pyko kaimai, kodėl tai brangiai, mhm. nes idiotai. Bet vienas iš mėgstinių buvo raudonas mėgstinis, baltas skritulys, juodas svastika, nacių vėliava. Ir tai buvo, nu, baisu, žinai. Bet tam Delfi straipsnį, mes sutarėm, aš daviau prašymus kiekvieno mėgstinio. Ir ties to mėgstinio aš aprašiau, apie ką šitas mėgstinis, kad tai yra apie nacizmą, mhm. plačiąją prasme. Reiškia, nacių vėliava, bet tai taip pat atliepia ir mūsų pačių tarpę esančius murzus, ten yra, ten kreivai numėgsta, ten kažkokia mm-hmm. moterėlė, sakau, ir tas kreivumas tarsi atkartoja debilavotą murzo šypsiną ir... Ten aš kalbu ir apie Rusiją, o tai yra, ko gero, daugiausia net apie Rusiją, kad pažeminta šaltojo karo pralaimėjimo, kaip Vokietija po Versalio, šita nacistinė visuomenė, mes dar pamatysim, kas bus. Ir po metų įvyksta Gruzija, tada įvyksta Krymas,
Tada 22-ais vyksta invazija pilno masto. Mhm. Niekam nekelia jokio abejonių. Ir tie debilai, kurie mane tada vadino rusofobų šiandien, jie nori mūsų rusus skriausti. Ir aš dabar stoju mūsų rusus ginti. Supranti? Nepraleidžiu progos, kaip, pavyzdžiui, būna kokia nors mane motivacinė paskaita batalionuose paskaityti. Mhm. Aš kiekvienam batalionui pasakau, ar yra rusų. Tai atsisėda kariai ten kokie 300-400. Sakau, ar yra rusų. Pakyla kelios rankos. Tada sakau, visi lietuviai, šitos žmonės apkabinkit, priglauskit ir parodykit, kad jie mūsiškiai, nes jiems dabar sunku. Taip. Tai va, tai Vobozai. Primink, nuo ko mes čia pradėjom? Nu... Aš bijojau jau tada, nes man tikrai buvo aišku. Ir tai, ką aš rašiau tada 7-ais metais. Ir aš labai bijau dabar, kad pas mus bet kada gali įvykti būčia. Jie gali bet kada. Nu, dabar jie silpni. Ir dabar jie čia neįs. Mhm. Bet tai nereiškia, kad jie nedarys to po 2 metų, po 3, po 4. Mes su bačiuliu vienas kitam pripažinom, kad mes ne jis, ne aš nesitikėjom tokio žiaurumo tai. Šiandien iš jų. Tai net aš ir net bačiulis, kurie žinom, kas tai yra. Mes buvom nustebinti kad tokio žvėriškumo, kurį jie pademonstravo ir Pinė, ir Penis, beje, tai yra vyriškos giminės miestas. Tai. Ir Penė yra upė, o miestas ir Penis. Aha. Tai Bučio ir kitose vietose, kur yra daug. Mariupolį prieš civilius, tai jie nepasikeitė. Aš pasakyčiau netgi dar blogiau, nes jiegi pumpuoti yra tos putininės propagandos, manyti, kad tai yra putinistinė, vatinė propaganda, kad tai yra tik tai nuo Putino laikų yra labai didelė klaida, taip. Juk tai yra nuo pat nuo Ivano Kalytos laikų, tam viena ar kita forma. Mhm. O sustiprėjimas įvyksta su Jekaterinom, kai, žinai, ten atrų tekstų, kad mes čia išrinktoji tauta ir mes čia Sabiracilį Ruskį egzimėlį dar su Petru. Tai nuo Kalytos. Bet nuo kokių 17 metų tas įgauna absoliučiai neįsivaizduojama pagreitį su radio ateimus, su spauda, aš kalbu jau apie bolševikų. Mhm. Nors aš nemėgstu šitų saugų, nėra ten jokių bolševikų, nėra ten jokių komunistų, ten yra tiesiog rusai, naciai. Mhm. O jeigu visai tiksliai ir moksliškai, tai jų kritinė masė. Žinai, kai tu kalbisi kokį nors atseit sąžininkų rusų, tai tos pasakys tą banalybę ir melą. Nu, žinai, bet rusai irgi nukentėjo, pašau nahui. Tai nereikėjo kentėti. Čia jūs buvo tie, kurių kritinė masė ir yra kalta. Tai yra jūs visi. Nu, gerai, nekalti, bet atsakingi, nes kolektyvinė kaltė truputį gal pažiūrė, bet kolektyvinė atsakingi, tokiam kontekste yra dar ir kaip toleruotina ir įvykdytina. Tai kaip dabar, žiūrėk, šitam laikė, vat, man įdomu tavo įžvalgos, nes aš tavo podcast'ą ne vienam nemačiau. Kaip tu įsivaizduoji? Va čia laikinė Rusija, jie tikrai dar negavo taip, kaip jie turėtų gauti, atrodo. Taip, jie, kitaip sakant, kam penktų Vokietija ten neįvyko ir taip. Turbūt dėja neįvyks. Tai kas turi nutikti, kad jie pasikeis, aš, pavyzdžiui, nematau jokių šansų. Kad jie pripažins, kad jie darė blogai, irgi nematau. Nėra jokių šansų, absoliučiai. Kur mes važiuojam? Tapsa, jeigu centre Europos buvo galima okupuoti techniškai šalį, kuri toli gražu neturėjo branduolinių ginklų ir ją išgydyti. Nu, kiek tu gali išgydyti etinę grupę, kuri masto vokiečių kalbą, nu, tai čia turbūt laikinai irgi. Nes aš nebejoju, kad ateis laikas, aš apie kasandrinsiu, ateis laikas, kai Vokietijoje bus vėl žudomi žmonės krematoriumuose, bet šį kartą bus ne žydai, kalti, o kas? Arabai. Tai mes dar to mūsų anūkai sulauksime. Mm-hmm. Tai tas buvo įmanoma Vokietijoje apgydyti. Rusijoje to tas neįmanoma, jis yra per didelį, jis per toli. Ir jie, suprantai, turi tą tokį gnydišką, niekingą, juk vokiečių nacistai turėjo sąžinės tą prasme, kad jie sakė viską tiesiai išviesiai. Mm-hmm. Jie sakė, žydai yra blogi, dėl to mes jos žudom. Mm-hmm. Kas yra moralu ir šetoniška, bet jie bent jau buvo straightforward. Ta prasme, jie buvo sąžininkai savo santykius. Šitiegi jiegi nėra pasaulyje didesnių melagių, didesnių gudrautų. Ir tas posakis, kad rytietiškas, žinai, gudrumas, tai tame yra tiesos. Ir tas rytietiškas gudrumas čia susipainioja su europeoidinė išvaizda. Ir tas klaidina, supranti, ir kai koks nors debilas vakarietis mato gerai atrodantį, tarkim, parodzistai, lico, normalaus europeoidinio valinio veido, žinai, kokį nors rusą, kuris kalba gražiom, žinai, konstrukcijom, kuris gerai kalba angliškai ar amerikoniškai, ir tada tas vakarietis galvoja, negali būti, kad čia blogis, o juk čia yra blogis, ir... Dabar dar, kai atsakysiu filosofiškai, kodėl tas niekad nepasikeis. Dėl to, kad blogis kažkur turi būti. Sprendi. Net švariausiose namuose kažkur yra kampe voratinklis. Švariausiose namuose net kažkur yra paslėptas kažkokio negero namų, taip. Namų reiškia, gyventojo kokaino kapsulytė. Bet tai kaip su juo tas žinai gyvent? Nes žmonės tai žemė, nenori ruoštis. Žemė yra vieta, kur gyvena šitie.
Ir čia nieko nepadarys. Čia, ką galim daryti, tai žinot, kad taip yra, bet mes greit tą pamiršim. Mhm. Rusija bus nugalėta dabar. Mhm. Praeis penkmečiai, dešimtmečiai vakaruose visi pamirš, tame tarpe pas mus irgi pamirš, išauks nauja banga debilų, kurie tų pačių, kurie mane tada vadino rusofobų, mm-hmm. jie dabar vėl pakels galusius, jie sakys, kad tu durnas. Mm-hmm. Taigi ten viskas gerai. Ir ciklas kartosis. Ir vėl bus daug kraujo. Okay. Daug kraujo, labai daug kraujo. Ir mes gyvenam Bloodlands, cituojant Timothy Snyder. Jo. Krūno žemę. Tai reikia ruoštis. Absoliučiai. Ir žinai, tie gal egzaltuoti ir naidai kitas įkį atrodintis tie žmonės, kurie eina į šaulius, jie iš tikrųjų daro šventą darbą. Mm-hmm. Tai yra gerai. Tai yra atgrasimas. Nes, kitas iki tie gerai pagalvoja, kitas iki jie pagalvoja, kartais visai nepagalvoja, bet kartais jie pagalvoja, gal čia bus truputį per daug kraujo, žinai. Mhm. Pavyzdžiui, Suomija tarsi būtų geras to pavyzdys, nes, jiegi kovėsi kaip liūtai ir ten buvo daug kraujo, ir tie, ir dar kas pas juos įvyksta, jie truputį tada tave užgerbė, supranti, jo. Jie neužgerbė Ukrainos kol kas. Bet tas ateis dar pas juos. Ir su Ukraina truputį yra, ukrainiečiams truputį sunkiau, nes jie vis dėlto jų nelaiko žmonėm. Jie laiko juos neįvykusiais rusais. Mm-hmm. Pavyzdžiui, mūsų lietuvių atveju, jie mus blemba gerbė kažkur. Okay. Jie, žinai, LDK, teisingai. Pribaltai ten, žinai, to yra, jie to niekad nepripažins. Bet kažkur giliai vidu jie tą turi. Mm-hmm. Tai mums yra geriau. Jo, ir Šauliai, Kaspas, būdėk lietuvi. Taip. Smetoninis, naivus šūkis, ten, bet jis yra geras šūkis, nes kitų variantų nėra. Aš irgi, kaip žinai, seniai mačiau, kad mes per daug paprastai žiūrim į, žinai, tą grėsmę, nes atrodo, žinai, net nuo mokyklos turėtų prasidėti, žinai, fizinio, absoliučiai. Kas va dabar ateina, žinai, kad fizinio lavinimo pamokas turėtų būti susijęs su skautinė kažkaip, kad, žinai, išgyvenimu ir taip toliau. Tai, žinai, primityviai kalbant, ardyt kalašnikų reikia mokėti nuo mažens. Kaip Izraelyje. Bloką ten kokią. Ar, kalašto, ko čia jokiais. Mhm. Bet žinai, aš labai gerai atsimenu 90-inių pradžią, kai visokie šviesuoliai valatkos tipo. Mhm. Čia klykia kaip hienos, kad kam čia mums, žinai, šauktinių kariuomenė. Atsiprašau, žinovai. O mums reikalinga šauktinė kariuomenė pagal mūsų nacijos dydį. Mes negalim, negalim savo leisti prabangos turėti tik profesionalo kariuomenę. Kad labiau suprastumėt, pažiūrėkit Algio pokalbį su Valdu Rakučiu, ten viskas labai gražiai išdėliojama yra. Jo, bet ten kainuoja truputį. Reikia patronų mūsų, bet tai dėl mano. Jūs už kokybę reikia mokėti. Už kokybę reikia mokėti, bet to ten yra taip daug 7 eurai į mėnesį. Taip. Tai šauktinių kariuomenė. Jo, ten Valdas, ten tu per daug man ditirambu, čia Valdo yra, Valdas labai gerai dėsto, Rakutis, kanale Bačiulis Ramanauskas yra, tai dėl ko, be kita ko, irgi verta labai žiūrėti. Aš labai norėčiau, kad daugiau žmonių žiūrėtų, nes manau, kad, žinai, tada tos košės galvoj biškutį padaugėja, tai labai. Gerai, aš dabar pasižiūrėsiu, ką aš dar buvau apie tave pasiruošęs, nes man jau... Išmušė kamštai. Mes labai gerai pradėjom. Mes 3 valandas šiek tiek kalbėsim, tai kad mes neskubėk. Gerai. Žiūrėk, aš dar tokią teoriją išsivedžiau, kad, kai pasakai Algis Ramanauskas, tai žmogus, jeigu jis yra vyresnis, sako Algis greitai. Mhm. Pagal tai gali maždaug suprasti, su kokiu laikmečiu save identifikuoja. Tu gali, nežinau, jaunesniai žiūrovų kartai įvesti kontekstą, kas buvo Algis greitai? Taip, atsibuoja, bet matyti tekst iki skaistyklos. Kaip man apie modemą. Algis greitai, žiūrėk, buvo grupės svastikos su kitais greitai. Iki šiol, tai yra... Nuostabus dalykas. Dabar jau mano grupė, vadinkim. Bet toj pradžioj mes, kai sudarėm karvelius sukūrėm, ir ten buvo tie laukiniai 90-inių pradžia, viskas polėkis, ten tie mokslai, koncertai prasi. Mhm. Ir kažkaip metu aš pagalvoju, Ramanauskas, pripažinkim, šudina pavardė, traktoristo ten, kunigo, you name it. Tai kažkaip, o stage name, norisi turėti, žinai, tai... Galvoju, svastikos su kitas greitai. Okay, Algis greitai. Pisti viskas. Aš net neatsimenu to momento, kai man tas toptelė. Tai čia yra labiau muzikantas. Jo, tai aš savi ir ašgi niekur, nei aš page'o turiu Algis greitai, nei mano kanalai vadinės, bet albume mano, ar Spotify'ui, prie autoristės turiuosi Algis greitai. Mhm. Tai ten aš palikau tą stage name'ą ir man, dievažiai, aš labai džiaugiuosi, kad mano stage name'as yra toks, dėl kurio man nereikia raudonuoti dabar. Taip. Žinai, jeigu aš būčiau, pavyzdžiui, Stingas. Gilys. Nes su visa pagarba tam žmogui, genijus yra. Taip. Aš nenorėčiau dabar būti gilys. Gilys. Gal ir nieko. Arba su visa pagarba Mariui Bereniui, bet trusą baką aš nenorėčiau būti, žinai, kai tu jau ten senukas ir ten, Mariu, sorry, žinai, aš to įbyliu ir...
Tai va. Tai man negėda dėl to ir aš manau, kad čia yra visai gerai. Bet jokingi yra tai, kad žurnalistas palaikė, nu, kaip vieni šudiniausių stratų Lietuvoje yra žurnalistas palaikė. Tai jie mano pavardį rašo Romanauskas brūkšnys greitai, tarsi tai būtų mano pavardė. Aš labai tikiuosi, kad vat, po šito, ką mes ką tik pasakėm, visiem laikam ir žurnalistai žinos, kad jeigu yra apie muzikinę algio veiklą, tik tada yra rašoma taip, greitai. Taip, be Romanauskas. Be Romanauskas, algis greitai, jo. Tu dar kuri muziką? O, dar kaip. A, ne? Tai kaip, čia dar ir kaip. Žinai, tikrai ne taip, kaip iš to gyvenantis žmogus. Mm-hmm. Ta, nu, kaip koks nors mano mylimas Marius Narbutis arba mano mylimas Marius Mikutavičius. Mm-hmm. Jie turbūt dažniau prisėda. Aš rečiau, nes aš turiu kitų užsiėmimų. Bet aš darau tai. Sau ar kažkam? Sau, bet tas sau, žinai, nu, kaip pavyzdys, paskutinis mano gabalas yra mano gabalas su Šapu. Aha. Šapausu, tai yra Budulis. Tai čia yra radio show formatas. Tai čia SSG. Tai ten yra tiesiog, aš nupirkau vieną maugą sintezatorių ir kitą maugą sintezatorių ir pasakiau Šapui, žiūrėk, yra du maugai, atvaryk pas mane, padarysim gabalą, which we did. Ir tai labai geras gabalas, jis yra YouTube, jis yra ilgas, iš dviejų dalių pirma truputį per daug avangardinė ir per daug džiazinė, tai tokio jau nu, žiauri, sunki, per daug mėsos, antra yra lengva, tai vientisas gabalas. Kaip vadinasi? Šapas jį pavadino, aš pamiršau, kaip pavadino... Va dabar ekrane bus. Everybody come on happy, Budulis tau. Zapatė! Oi, tai kenkia tą elektrą man per galvą. Ojojoj, ojojoj. Ten yra džiauriai smagu ir skamba gerai. Ir Šapui laimingas, ir aš laimingas. Ir, o juk tai darom mes suprasdami, kad nei kas pirks. Nei kas ten užsakys. Because you can. But because I can. Ir dėl to yra smagu žiauriai. Jo, jo, jo. O ar man dar įdomu, tekstus ar tu dar kuri? Jo. Nes tavo dainų tekstai, tarkim, aš at kiek esu buvęs koncertuose, man teko garbijos filmuoti, mes iš tos veiklos esam pažįstami. Tai tai, ko žmonės ten ateina, žinai, ten yra ne koncertas, nėra patirtis. Tai ar tu dar rašai, nes kažkaip negirdėjau aš nieko iš tų naujesnių kūrinių. Tai yra iš naujų kūrinių, kurie yra sudėti į albumą Flange, kuris išleistas 20-ais, man atrodo, ar 21-ais, ir ten yra... Dvi moters akis, reiškia, tai mano žmonos akis yra gražiausias albumo viršelis. Kad jūs žinotumėt, kaip jis ją myli, kuris tik jos nekiša, o dieve. Ne, aš ją saugau. Tai tam albume yra ir gabalų, kurių tu net ir negirdėjai. Aha. Ir dabar mes turime naują vokalistę Karoliną. Tai ten yra ir naujų gabalų. Bet aš turiu pasakyti, žinai, kad parašyti kažkokį tekstą radio show formate, kur yra nu, jokinga, kur, nu, kur Andurniaus, kur tu Broniaus vardu rašai arba Budulio. Mhm. Tai mes aš apie cenzūrų padarom. Tas yra, pažiūrėkime, mūsų mano kanale vienintelis milijoninė, virš milijono peržiūrų turintis gabas yra mūsų koncertinis, kurį turi filmavai. Greičiausiai vienas iš tų, kur Šapas, Budulis, reiškia, mes ane prie Nemuno užaugom. Oi, taip, taip. Taigi mes tą tekstą parašėm ten per 15 minučių. Mes prie Nemuno užaugę, mylim savo miestą Kauną, panetkės kraujį mums įaugę, kas jų nesilaiko, jis nukituoja Kauną. Tai tokį lengvai parašai, bet kai tu parašai kokį nors, vadinkim, rimtą tekstą SSG, ten labai sunku parašyti tekstą, tu parašai gerai tu atkankini tą tekstą, o perfekcionizmas vis tiek tau pakišakoja, kad turi rimuotis, nors rock'n'roll'e pop muzikai neturi rimuotis. Ne, tarp, nebūtinai rimuojasi. Netgi kai per daug rimuojasi, truputį tas naiviai skamba. Tai, bet aš savo apsunkinu, kad rimuotis, žinai, kaip tai būtų slamėneris. Ir tada tu matai, kad tu jau viską parašiai. Labai sunku, nežinai, ką rašyti. Okay. Ir, žinai, čia yra, kiek mes Lietuvoje, lietuviškoje pop rock muzikoje turim dainų, kur tas pas per tą patį krantas, upė, skrisim, debesis. Okay. Taigi iš tiesai visur, žinai. Čia yra va ta muzikos... Beje, iš video, kurios nematysit, vieną klausimą noriu gražinti. Tavo muzikinės žinios, aš kaip norėčiau, kad tu jas kažkas... Profoundinės. Tu jas monetizuotum, nes tau atrodo, taip, tu tą savo turi kažkokį tais savęs mažinimo dalyką, bet tai yra tikrai labai daug, kiek tu turi. Tas pats tavo sekamas žmogus, kurį tu netrukus įvardinsi, aš jau pasirodo jį buvau matęs, aš jį žinau ir irgi mėgstu. Ribetor. Taip, tai, žinai, lietuviškos versijos verkiant reikia apie mūsų galų galę dainas su tavo twistu. Please, Algi. Ne, matai, aš nesu Beato, aš nesu toks kietas kaip jis. Be to, ir aš padaryčiau vieną laidą ir to užtektų. Be to, aš nelaikau savęs tokiu. Aš intervose, aš mielai pasidalinu ir podcastuose kartais paminiu tai.
Ir aš netgi esu padaręs lockdown'o metu vieną ar dvi laidas žinių radijų pro bono, aš neėmiau už tai tiesiog po fan ir tas yra kažkur archyve apie muziką, apie 80-inius daugiausia. Ir, na, bet aš pastebėjau, kad tai sukelia, kartais sukelia labai piktybinę reakciją. Pavyzdžiui, pavyzdys geras, aš neseniai buvau žinių radijoje pas tokį vaikiną, aš pamiršau jo vardą, jisai daro apie muziką. Geras vaikinas, ne Filadelfijos. Ir mes kalbėjome apie muziką ir aš jam kai kurių muzikinių dalykų padėčiau, kurie yra nu, objektyviai tiesa, ten apie septakordą, apie akordą septynį, kuris yra dar vadinamas dominant septakordų, jo panaudojimą rusų šansone ir jo panaudojimą džiaze, kai kuo jie skiriasi. Ir ten tam žinių radio video versijoje įdėtų į YouTube atsirado keli, kurie kažkaip labai supyko. Vienas jų prašė, kad čia visiškas nesąmonės, analfabetas, kažkas. Dažnai aš neskaitau komentaro ten jokiais delfiais ir panašiai, bet čia truputį kitokio auditorijos, aš perskaičiu to. Bet, man tiesiog nuošiai pasidarė įdomu, gal gali pasakyti, ta prasme, be pykčių, kur aš nusišnygiau. Jis nieko neatsakė. Tada aš pažiūrėjau, jis pats muzikuoja ir sprendžiant iš jo muzikos, jis nelabai ten pats giliai kapsto, žinai. Tai čia tiesiog heito dalykas, žinai. Proga palot buvo gal. Proga palot, jo, tai aš ne, kitaip sakant, žiūrėkit Rigbeto ir Adam Nylį. Tai bus tikrai geriau negu klausytis Ramanausko snobinių išvedžiojimų, kurie ten greit ir baigys. Aš turiu kai kurių įžvalgų ir aš jomis dalinuosi prie progos, bet specialią daryti laidą ar kanalą, tai kol kas, nors manęs prašo mano kanalo kai kurie, kad jo daugiau, tai gal kada padarysiu. Aš labai norėčiau. Kuris tavo sukurtas dalykas yra brangiausias? Tu esi tiek visko, bet vat, jeigu reikėtų, žinai, piramidę pastatyti, paskutinis blokutis būtų. Nu tai vienareiškiškai nesigilinant per daug ir nekapsant mano solinis kanalas, kuriam dabar rugsėjo mėnesio, kaip tik sukanka lygiai metai. Ašgi paleidau pirmą laidą ir su Marim Laurinavičiumi jinai buvo. Ir tai buvo rugsėjo vidurys. Ir dabar lygiai metai sukanka ir aš negyvenau niekad gyvenimą geriau negu dabar. Visom prasme. Ir man, aš labai apmažinęs televiziją ten, nu, jeigu taip paprastai kalbėti, išmestas, išskyrus peliukus, žinai, bet ačiū Dievui. Tarsi ten, kas ten liko, ten nu, pagavimas kažko, žinai. Tai aš dabar, nu, visai kitam pasaulyje, pats matai. Nu, akise. Tai reikia užeiti į mano kanalą, pažiūrėti, kiek aš turiu Patreon'e ir kiek aš turiu Contribee ir pažiūrėti, kiek kainuoja prenumeratą. Ir pažiūrėti bent vieną iš video, kad pamatytum, kaip tai jauties vesdamas tą turinį. Tai dar pažiūrėti, kiek kitas mūsų kanalas mano su bačiuliu, koks jis yra sėkmingas. Ir dar mano kanalas su Justu, kuris nėra komerciškai sėkmingas, bet ten irgi kapsi, žinai. Tai ką čia dar pasakot, žinai. Okay. Tai vat matai, bet čia toks pastarojo meto lengvas atsakymas. Bet šiaip rimtai, tai ko gero filmas. O, jo, nes, nu, 12 kėdžių. Didelis iššūkis, žinai. Ir aš visai ten neblogai gavosi, mano manimo, žinai. Mūsų su Justu filmas, tai reikia pasakyti, iš karto ne mano vieno. Aš tik pribėgom, taip, aš jau jo visą kūrybos procesą taip išgirdavau nuo tavęs, tai. Žinai, kad ten vat parašėm, ten kažką, tai buvo labai įdomu stebėti ir aš premjero irgi buvau, atsimenu, tai man patiko, aš esu, žinai, nuomonės, kad šitas filmas bus įvertintas gerokai jau praėjus laiko. Gali būti. Nes ten vėl, tu darai taip, kaip tu darai, ir aš, žinai, vat už tai gerbiu, kad, žinai, nepataikauju publikai, čia yra visiškai Algio braižas. Ir aš jaučiu, kad tas filmas, kas ten norėtų pasakyti, mano vaikai galbūt įvertins tą kartą. Galbūt. Tai jis flopas yra, formaliai, žinai. Nu, komerciškai, žinai. Komerciškai, jo. Taip. Bet, nu, jisai ten nėra, kad ten tragiškai flopas, jis ten ilgalaikiai perspektyvai sueis tikėtinai nulį, gal jis jau dabar sueja. Na, tai žinai, tai padaryta man negėda ir viskas ten gerai. Bet idėjiškai tenais man va, tas patiko. Beje, aš tam filme vaidinau. Jo, jo. Ir nežinosim, kurioje vietoj, bet aš esu vienas iš pareigūnų kažkurioje vietoj. Tai va, susiraskit, pažiūrėkit, labai labai rekomenduoju. Man dar, žinai, kas įdomu, labai jaučiasi tam tavo daromam turinį, tavo švelni vieta širdeliai kariuomeniai. Kaip ta draugystė prasidėjo pas jūsų Lietuvos kariuomenė? Šitie mano, o...